Sveiki visi. Šiandien laida Aš Tauragiškis svečiuojasi labai jaukioje Lota ir Do studijoje. Ir kalbame su šios studijos vadove Lolita Nusėdienė. Sveiki, Lolita. Labą dieną. Na, Lolita, kiek žinau, jūs ne Tauragiškė esat, ar ne, bet mūsų laida vadinasi Aš Tauragiškis. Papasakokit, kaip atsitiko taip, kad atsidūrė Tauragėje? Na, tiesiog gyvenimas taip suvedė su vyru Tauragiškiu, susipažinom Vilniuje besimokydami. Na ir buvau priversta parvažiuoti į Tauragę. Taip ir pasilikau. O tas Tauragiškiai jūs priėmė svetingai? Nejaukiai jautėtės pirmas dienas mūsų mieste? Čia turbūt, aišku, įvyko ne vakar, bet gal prisiminsit? Vau, žinokit, iš tikrųjų ilgai verkiau, ko gero. Ypatingai, kaip, galvojant apie mokslus Vilniuje, sakykim, kada palieki gražų miestą, kada prabėgia 5 metai, sakykim, tenais. Ir žinokit, iš tikrųjų, nu, pasijauti liūdna. Bet, nu, tiesiog paskui įgyji draugų, aišku, būni pradžioj svetimas, tik vyras ir aš, o paskui, žinoma, bendradarbiai plečiasi pažįstamų ratas. Kiek metų jau dabar Tauragėje gyvenat? Nu, jau yra 25. Tai jau Tauragiškė viskas. Na, sakykim, jau kitur, ko gero, ir nebeišvyksiu. Na, šiai dienai jūs dirbat su vaikais, o tas darbas su vaikais, vat jūsų gyvenime, jūs visą laiką dirbat su vaikais? Na, žinokit, ko gero, kadangi tu grįžti, sakykim, po mokslo ir ką tau gyvenimas, sakykim, pasiūlo, taip ir nueini. Aišku, verkiau irgi dėl pradėjau dirbti kodelčiui dabartiniam darželyje. Aišku, pradžioj buvo sunku, neįprasta su tais mažyliais, bet paskui aš juos pamilsti tiesiog tą darbą. Ir tiesiog, o paskui pilis ir taip toliau, ir pilyje, ir dabar Šaltinėlį globos namuose, ir va, savo studijoje, vienu žodžiu, visą laiką su vaikais. Ir taip ir sukatės, kaip supti. Taip. O vat, šiandien mes esam tikrai jaukioje jūsų studijoje, šviesioje, jaukioje, Lota ir Do. Ir besiruožiant laidai, man toks klausimas iš karto buvo, o kodėl Lota ir Do? Kodėl Lota? Tiesiog galbūt, kaip ir visi suprato, mano vardas Lolita, Lo, li iškrito, liko Lota. O ta nata, tai, nu, tai pirma oktavos nata. Pirmoji, tai tiesiog va taip, nu ir taip ir gimė tas. Originalus ir gražus pavadinimas, turiu pasakyti. Pirmiausiai, tai man labai yra gražu iš tikrųjų, kad yra lietuviški pavadinimai. Ir nes pas mus, kaip sakyti, jūs matot, kiek pavadinimų daug yra, ta prasme, nu, angliškų visokių, kokių tik nori, nesuprantamų, bet mes esam lietuviai ir turi būti, aš manau, kad turi būti lietuviškas žodis. O sakykit, jūsų vat, šitoj studijoje, kokio amžiaus vaikai renkasi? Oi, mes čia turim visokių, aš čia turiu tokių džiaugsmų, žinokit, iš tikrųjų, kada jau vaikai tavo jau yra suaugę, užaugę, tai žinokit, šiaip nuo 3 metukų būna ateina ir mažesni, bet žinokit, tai yra džiaugsmas, tai yra man pasidžiaugti, aš anūkų dar irgi neturiu, tai žinokit, tie vaikai yra tai kaip anūkėliai, sakykime, ir tie pipiriukai yra labai smagu su jais dirbti, su jais, aišku, tu irgi turi ir žaisti, ir ta veikla visokia kintanti turi būti, ne tik tais dainas dainuojam ir žaidžiam ir šokam ir dainuojam, o šiaip iki 19 metų. Ir yra tokių vaikų, kuriuos, na, galiu sakyti, esat užauginusi? Taip, taip. Šiandien visi mato dainuojančią Emiliją Magnit. Lukas Dedūra yra lankęs studiją. Šiaip pasakysiu, chorų karuose vat, labai daug vaikų matau, kurie nebūtinai dainuojantis, ta prasme, bet jie kažką veikla, kita kažką veikiantis, bet jie save atranda chorų karuose, jie save išbando visokiuose projektuose ir tai yra smagu. Aš galvoju, kad tai nebūtinai būti dainininku, bet tu save atrasi, jeigu tu esi lavintas, esi lavinėsis, tai tu atrasi save visada savo hobį, vat, savo džiaugsmui. O sakykit, darbas, na, su vaikais, jūs sau galit leisti tokį dalyką, kad ateinat į studiją ir sakot, vaikai, aš esu šiandien labai pavargus, aš pasėdėsiu kampukį ant sofos, o jūs čia dabar padainuokit, pažaiskit, ką nors paveikit, galit sau leisti tokį dalyką? Nu, jau ne. Nu, jau ko gero ne. Ne, aš neturiu laiko sirgti, kaip aš sakau, vaikam. Tiesiog esu sveika, energinga ir galų gale, nu, iš tikrųjų, ne, su vaikais dirbant,
Aš nežinau, aš ko gero pasikraunu tos energijos. Tu ateini į darbą, gali būti, sakykime, šiek tiek, sakykime, dar nenuotaikui, nenorėti įsijungti į darbą, bet ateina vaikai, jie ateina energingi ir tu esi priversta su jais tiesiog dirbti. Aš atsimenu iš savo vaikystės tokį įvykį, kaip atėjo rinkti chorą vaikus ir aš labai norėjau į tą chorą. Galvoju, kaip gerai čia būtų ir manęs paklausė ir sako, ne, šitą tai neturi klausos, aš dar dabar atsimenu. Ir būna taip, kad tenka pasakyti, kad, nu, aš norėčiau tave mokinti dainuoti, bet tu klausos neturi. Tiesa pasakius, yra tekę pasakyti, kad vaikas, sakykime, neturi, sakykime, palyginus su tuo turinčiu, sakykime, bet tu vaikui pasakai, jeigu tu turi noro, turi kantrybės, užsispyrimo, mes padarysim. Ir žinokit, mano praktika per 20 metų šito darbo rodo, kad nėra vaiko be klausio, yra tik tais, dabar nepasakysiu. Ne tiesiog taip, nes nu, tas vaikas atėjęs, nu, sakykim, tai sakau, tik mamai reikia kantrybės, vaikui kantrybės ir aišku, man. Ir tą klausą galima išlavinti? Aišku, žinoma. Ir tas balsas, sakykim, tegu būna jisai nedidelis, juk kiekvienam, sako, Dievas atrėžia ne vienodai, ar ne, vienam daugiau, kitam mažiau. Ir tu tame balsiukie, tu tiesiog jį lavini, kad jisai išdainuotų melodiją, juk jo nepadarysi, kad to balso kažkokio va tokio. Tik kiek jisai turi, iš to galima įmanoma ir nei vienas neišėjo nedainuojantis. Na ir vaikas, kuris ateina į jūsų studiją, ko jisai išmoksta dar be dainavimo? Tikiu, kad nu, ne tik dainuoja čia. Taip, mes ne tik dainuojame, mes ir šalia mūsų visada yra choreografija, nes mes esam judanti žmonės ir šio laikinis, kaip sakyti, menas ir tas, vat, kur mes dalyvaujam tuose visokiuose festivaliuose, konkursuose, tai tiesiog yra reikalavimas daryti šou scenoje. Ir tas, vat, ką išmoksta vaikas, saviraiška. Sakykim, drąsa ateina ir ta, sakykim, sceninė patirtis irgi ateina su laiku, sakykim, su metais, jie vis drąsėja ir gražėja, mes daugiau šypsomės, pralaisvėja tiesiog vaikai, taip, jie, sakykim, aktoriniai kažkokie sugebėjimai atsiskleidžia vaikuose. Smagu atrasti talentą, vat vaikas atėjo dainuoti, o jūs žiūrit, kad, na, jis labai geras aktoris. Vau, iš tikrųjų, kad ir pati, pavyzdžiui, Emilija, sakykim, jinai, sakykim, aš visada galvoju, kad jinai gali stoti ir į aktorinį, sakykime, ir šalia būti dainavimas jos. Taip, visada tarp vaikų atsirando tokių perliukų, kur, sakykime, tu džiaugies, žiūri, koks jisai nuostabus, koks jisai yra charizmatiškas, koks jisai yra artistiškas. O pačio, vat, Lotai ir Do, paminėjot festivalius, dalyvaujat, gal truputėlį pasidalinkit to, kur esat buvę, ką esat laimėję, nes mes ant sienų čia matom padėkas už dalyvavimus. Šitokį daugiausiai tai yra festivaliai, pavyzdžiui, vat, sakykim, kur mes dalyvaujam ir yra tie, sakykim, tie tokie kertiniai dalykai, kur, sakykim, Laumės juosta, vasaros viduryje, kur vaikai be galo nori dalyvauti ir yra išvyka su tėveliais į Palangą, pabuvimas kartu ir to pačiu darbas atliktas. Paskui yra rudenį važiuojam į Rasos lašeliai, tokie Marijampoliai, irgi yra LRT filmuojama visada. Dabar vėl balandžio 9 važiuojam į filmavimą, vėlgi yra Kotita ir draugai, mes esam pakviesti vėl į festivalį, ten yra vadovė labai nuostabi, jos yra ten 30 darbo patirties ir jinai kviečia vėl su filmavimu. Nu, žinokit, važiuojame įrašų studijas, įsirašinėjam, choreografiją darom, nu, vienu žodžiu, nestovim vietoj. Žinot, visi vadovai, mokytojai, nu, taip jau būna, kad jie turi kažkokias pravardes, na, nu, nebūtinai tai turi būti bloga, bet gali vadinti, pavyzdžiui, nežinau, aš muzikos vadovą, nu, dainėle galima vadinti, ar ne, nu, yra tekę girdėti, kad vaikai vadina kažkaip kitaip. Nu, gaila, bet ne. Gal kitą kartą iš tikrųjų įdomu būtų, žinokit, išgirsti, galbūt jie man negirdint kažką, tai sakykim, bet šiaip nesu apart vadovė, niekaip, aišku, Lolita, aš turiu vardą, sakau, vadinkit vaikai vardu mane, nebūtinai ten kažkaip oficialiai mokytoja ar ten dar, sakykim, ir vardu vadina. Vadovo darbas, jisai, jūs tiem vaikam, aš įsivaizduoju, kad, na, pagal jūsų temperamentą, iš tikrųjų, jūs jiem turėtumėt būti daugiau draugė, ne vadovė turbūt, ar ne?
Žinokit, iš tikrųjų tie vaikiukai, ypatingai tie, kurie lanko labai senai, taigi jie užaugo mano akise, jie mano yra vaikai, mano džiaugsmai, sakykime, mano rūpešiai. Aišku, būna ir rūpešių, ir, sakykime, ir patingėjimų, ir gal kažkokių tokių situacijų tarp jų pačių paauglių. Bet žinokit, realiai tai aš jie džiaugiuosi, jie mano akise yra mano mylimi vaikai, tie mažiukai, sakau, anūkai, nu vienu žodžiu, nu mano kūdikiai. O sakykit, va tas... Vadovo, na, darbas būna, kad vaikai ateina su kažkokiom savo problemom, na, galbūt kažkas namuose nesiseka, kad kartais būna, kad mamai nepasako, bet vadovui, šokių mokytojai, vaikai išsipasakoja, čia yra tame tiesos? Žinokit, labai daug, iš tikrųjų, realiai, yra buvę tokių dalykų, kada vaikas verkia ir namo nenori eiti, nes labai daug problemų, žinokit, iš tikrųjų, tu esi ir psichologas, ir tu kartu verki su juo. Žinokit, iš tikrųjų, kad taip atsiminti daug visokių yra situacijų, iš tikrųjų, ir tu džiaugies, kada tu, iš tikrųjų, tu vaikui gali kažką patarti. Ir tas yra dar, kada jisai tavim pasitiki, tai vėlgi yra vėl toksai pliusas, sakykim, kada jisai nebeturi jau su kuo kalbėti, jeigu jis tau gali atsiverti ir mato tavyje draugą, tai vėlgi yra labai nuostabu. Bet tai yra, vat, jūs daug vaikam duodat ir iš vaikų turbūt atgal gaunat. Galiu taip sakyti, kad visą save tu duodat vaikam. Galiu taip drąsiai sakyti. O kas man belieka? Kas man belieka? Kai dirbi tą darbą, aš nežinau, įsisukė, atrodo, tu nieko daugiau ir nebegali ir tu nieko nebemoki. Ir kaip sakyti, iki grabo lentos, ko gero, iki pensijos, jeigu da trauksiu. Nu, ta prasme, iš tikrųjų... Tas darbas yra mėgiamas, mėgstamas, mylimas, tai yra kūrybinis darbas, be galo sunkus, atsakingas ir visoks koks kantrybės reikalaujantis. Ir taip. Bet su vaikais būna ir linksmų kuriozų. Prisimintumėt, kokį dabar tai papasakoti, ką nors tokio, kokį nors, kad nežinau, kokį nors. Nu, žinokit, nu ką aš dabar galiu, nu nesenai mes čia su pamiegojimais tiesiog čia bendravom, tai žinokit, vaikai, nu kaip sakyti, vaikai kaip namuose, su čiužiniais, su tapkiam, su, nu ta prasme. Tai iki tie, kad čia nakvojat ir būna šitoj vat studijoje, kur mes dabar kalbam? Taip, taip. Čia netankiai būna, buvo vieną kartą, nes jie mane išprovokavo, tiesiog aš pasirašiau per naktį, tas pabuvimas mūsų labai nuostabus buvo su šokiais, su dainom, su žaidimais, su vakarienė ant grindų bendram rate, su, sakau, su choreografijom, turėjom multimediją ant sienos, filmą žiūrėjom ir sakykime, ir šokom, ir, nu vienu žodžiu, visai kaip šėliojom ir aš sakau, neturiu laiko nei senti, nei... Aš ir Facebook profilyje perskaičiau jūsų tokius žodžius, kad, na, mano mėlyjei vaikai, jūsų žydinti jaunystę ir mane priverčia pasitempti. Iš tikrųjų, taip yra, turit visada būti pasitempusi, būti tokie aktyvi, kaip ir tie vaikai, na, sakykime, 15 metų, taigi su jais dar reikia ir daug jėgų. Nu, aišku, kad reikia pasitemti. Nu, kas eitų pas kokią nors tai mokytoją, nu, sakykime, susivėlusią. Nu, aš galvoju, kad mes su vaikais ypatingai dirbant, ar tas mokytojas mokykloje, sakykime, nu jis vis tiek jisai turi pasitemti. Jisai turi bėgti su laiku, su sakykime, su mada gal šiek tiek, kad neapsileisti ir būti pavyzdys vaikam, kad vaikai galų gale lygiuotus nei kokią nors... Žvaigždę televizijas, ar ne? Taip. Svajonių, turit kokių svajonių? Na, nesusijusi su darbu, galbūt norit kur nors pakeliauti, kažką pamatyti, kažką paveikti. Oi, tai čia tų svajonių, tai čia svajoti galima. Aš kaip sakau, svajoti nekainuoja, o svajonės jau kainuoja. Ir jeigu, aišku, kelionės yra nuostabu, labai kažkaip noriu, nežinau, kiek metų turiu labai gerą draugę tokią Eglę, psichologę, su kuria visą laiką gvildenam mintį, kad nuvažiuoti į Gruziją. Kažkodėl nugruzija man jų kultūra, daina, šokis, kažkas tai yra nerealaus. Vat kažkaip norėčiau tą šalį aplankyti. Gal kada nors tos dievas išsipildys tą svajonę. Sako, reikia atsargiai svajoti, nes svajonės pildas, ar ne? Dar ir toks posakis yra. Ai, tai daug dievo, kad tik tai išsipildytų. Aš jūs vadinu Tauragiškę, nesvarbu, kad ne iš Tauragės, ar ne. Mes turim tokį laidos klausimą, kurio klausėm visų. Kokią Tauragę įsivaizduojat po 20 metų?
Nu, žinokit, jau dabar ta Tauragė taip gražėja, taip greitai, taip iš tikrųjų, ne, per kokius 5 metus paskutinius, ko gero, jinai labai yra pasikeitus, iš tikrųjų, ir svečiai jau turi kur nusivesti, vien prie bangos nuėjus, sakykime, ar ne, ir ten ir paplūdimystas, ir, sakykime, ir prie bažnyčios evangelikų šitos aikštės, iš tikrųjų yra gražu, nerealu, kada miestas tvarkosi ir pasidžiaugi šito, o po 20 metų, nu, aš galvoju, jinai bus dar gražesnė. Jinai tiesiog bus dar gražesnė. Jeigu atsiras tie patriotai, vadovai geri, puošti savo miestą, aš manau, kad jinai bus dar gražesnė. O jūsų vaikai, norėtumėt matyti, na, aš turėjau tokį klausimą, kad ar norėtumėt savo auklėtinius matyti Lietuvos balse ar ten kokiam kitam dideliam televizijos projekte, tai dabar jūs jau juos matėte, kur norėtumėt, kad va, toliausiai svajonėse nueitų jūsų auklėtinis? Visada, ko gero, žinokit, yra smagu matyti savo vaiką. Ta prasme, kad tu buvai prisilietęs prie to, ką jisai, sakykim, ką jisai veikia toliau savo gyvenime. Žinokit, yra, ko gero, labai smagu ir visada labai jaudinės dėl jų. Ir aišku, norėčiau, kad tas vaikas, kuris siektų, sakykim, tiesa, ai, dar viena mergaitė Lorijana dabar vat, irgi studijuoja su dainavimu, susijęs savo gyvenimą. Ir aš manau, kad aš juos tikrai matysiu. Ir ne vieną, ir iš šitų šiandien esančių, ne vieną matysiu visokiose, sakysim, televizijos projektuose, nu, apie Euroviziją nesakysiu. Tas labai toli. Bet įmanoma turbūt, ar ne? Viskas yra įmanoma. Gabiam žmogui, užsibrėžusiam savo tikslą, sakykim, siekiančiam šito dalyko, yra įmanoma, tik tais, aišku, reikia turėti gebėjimų ir... Na, Lolita, noris jūsų paklausti, jūsų auklėtiniai, tokia kaip, na, Lukas, Emilija, Lorijana Laurinskaitė, kuri dabar dainavo ir Tauragė žmogus 2015 renginyje, jie ateina pas jūs, jie jūs aplanko, nes jie kaip jau ir išvykė iš Tauragės bent jau šiai dienai. Žinokit, smagu, bet jie kartas nuo karto ateina, sakykim. Lorijana buvo atbėgusi, sakykim, su gėlėm padėkoti už tai, kai jinai įstojo ir rugsėjo mėnesį tiesiog atbėgo padėkoti, kad jai pavyko, kad jinai gavo teigiamą įvertinimą, kad gerai stovi, ta prasme, gerai paruošta. Tai jinai mergaitė su džiaugsmu atbėgo padėkoti. Emilija kartas nuo karto irgi ateina, sakykim, pasitikrina mudvi čia, prasidainuojam, pasižiūrim, kaip mes dar dainuojam. Aišku, visada pasusiskambinam, aš visada už juos, sakykim, balsuojat? Balsuoju ir, sakykim, sergu už juos, kai jie kažkur tai dalyvauja. Luka sutinku tankiai ir griežpelkiuose tenka su juo dar bendradarbiauti kartais. Nu, vienu žodžiu, bendraujat ir tų vaikų taip lengvai, jie patys turbūt neišeina taip lengvai, ar ne? Taip, nes jie yra, bet kokiu atveju jie yra likę man draugai ir aš jiems gal draugas, sakykim. Na, kągi, iš tikrųjų, Lolita, aš jums labai labai dėkoju už pokalbį, dėkoju, kad radot laiko su mumis susitikti, mes linkim jūsų studijai gyvuoti dar 1000 metų ir jums išlaikyti tą jaunatviškumą ir tą gerą humoro jausmą ir tikrai tikimės ne vienoje dar miesto šventėje grožėtis jūsų auklėtinių atliekamom dainom ir jiems ploti. Tik tai liko vien pelenai.
vis vynas vaigus, bet metai aplenkia mus, išbarstė juoką ir svajas. Mes dar galvosim ilgai, kodėl belikom draugais, taip lengva surasta prarast. Kodėl saugojom taip ilgai, saugojom taip aklai, slėpėm širdį giliai. Žodžius manėm jie amžinai, šildys jos mus tik tai, liko vien pelenai. Tu neišdrysi paklaus, neišdrysiu aš, kaip tai įvyko ir kas atsitiko, kas, kas. Aš ieškosiu tavęs, tavo lūpų akių, gal laukimas atves, pas tave aš tikiu. Būsiu atviras tau, kaip dangus, kaip plaukai,